pristatome Erasmus Plus programos finansuojamo bendradarbiavimo partnerysčių projekto MIREST audio įrašus. Projekto metu mūsų mokytojai kartu su psichologais organizavo kūrybinės dirbtuves garbingo amžiaus asmenims, kurie COVID-19 pandemijos metu išgyveno stresą, tačiau rado savyje jėgų atsitiesti. Šiuose įrašuose pateikiami asmeniniai dalyvių liudijimai, kuriuose jie atvira širdimi apibūdino savo gyvenimą, emocijas ir sunkumus, su kuriais susidūrė tomis dienomis, o taip pat, kas jiems padėjo išgyventi pandemijos laikotarpį. Mano vardas Antanas. 2020 metais man buvo 65 metai, tačiau aš vis dar dirbau automobilių technikų viename iš automobilių taisyklų salonų. Aš visą gyvenimą mėgau automobilius, tai buvo mano darbas ir aistra. Laisvalaikio daug neturėjau, visa ką mėgau, tai taisyti automobilius, o vakarus ir savaitgalius leisti su žmona. Dukra jau seniai sukūrusi savo šeimą, turėjau 3 anūkus. Pavasarį, ištikus pandemijai, man kaip rizikos grupėje esančiam žmogui buvo pasiūlyta išeiti pensiją dėl mano saugumo. Tuo metu jau buvau pensijoje, bet dar dirbau. Aš pats labai išsigandau galimybę užsikrėsti COVID-19 virusu, todėl pradžioje galvojau, kad bus ramiau likti namuose ir išeiti užtarnautą poilsį. Pirmas savaitės radau ko užsiimti. Visus užtikusi nelaimė privertė daug laiko praleisti prie televizoriaus, atlikau senai užmirštus buities darbus, daugiau laiko leidau su žmona. Aš visą gyvenimą svajojau, kad išėjus į pensiją daug keliausiu, judėsiu, skirsiu daugiau dėmesio savo fiziniai sveikatai. Bėgant savaitėms, mėnesiams, pandemijai nesitraukiant, mane aplankydavo vis negatyvesnės mintys. Nerimo nuotaika keisdavo beviltiškumo, apatijos jausmas. Nemačiau prasmės jokioje veikloje, o jų ir nebuvo daug. Vis dažniau vakarais parsinešdavau alkoholinių gėrimų ir pradėjau jais piknaudžiauti. Aš niekada nebuvau abstinentu, tačiau visada turėdavau saiką ir vartodavau alkoholį tik per šventes. Padažnėjo konfliktai su žmona, nes žmona priešindavosi tokiam dažnam alkoholio vartojimui. Aš jaučiausi nesuprastas, vienišas ir niekam nereikalingas, nevertinamas. Dukros bandymai padėti irgi baigdavosi konfliktais. Staiga nebežinojau, kaip jaustis senjoro vaidmenyje. Laikui bėgant supratau, kad šitoks gyvenimo būdas man nepadeda ir pradėjau ieškoti kitų veiklų, priėmiau žmonos ir dukters pagalbą paieškose, kur aš galėčiau jaustis naudingu. Pradėjau dažniau eiti pasivaikščioti, mankštintis namuose, pradėjau sodo remonto darbus. Išgyventi šį laikotarpį man padėjo statybos, remonto įgūdžių turėjimas. Visada buvau labai darbštus žmogus. Mėgau remontuoti ne tik mašinas, bet pats dariau ir buto remontą, padėdavau draugams ir dukters šeimai buityje. Puikiai išmaniau statybos subtilybes, turėjau sukaupęs nemažai žinių apie mechaniką, statybos reikmenis. Planavimo įgūdžiai. Pradėjus jausti emocinę tuštumą ir atsiradus norų kaip nors ją išspręsti, man padėjo dienotvarkės susikūrimas. Visada buvau įpratęs planuoti dienas, nes to reikalaudavo darbas. Išėjus į pensiją ir užklupus pandemijai, laisvo laiko atsirado daugiau, niekur nereikėjo skubėti. Dienotvarkės nebuvimas mane erzino gerokai. Prasmė atsirado susidarius aiškų dienos planą. Aiškiai nustačius laiką, kada tvarkysiuos namuose, kada užsiimsiu fizinę veiklą, kada remonto darbais. Apsitardavau su žmona, kur jai galėčiau padėti. Šeimos pagalba ir jos priėmimas. Nors pradžioje aš užsidariau ir atsitraukiau nuo santuoktinės ir visos šeimos, laikui bėgant priėmiau jų pagalbą. Supratau, kad galiu būti reikalingas ne tik savo darbu, bet ir kitomis žiniomis, savybėmis. Pradėjau smagiai laisvalaikį leisti su žmona, atradau pasivaikščiojimus kartu, bendrą veiklą.
Savęs įprasminimas. Savęs įvertinimo poreikį radau per statybas sodo namelyje. Pastačiau šiltnamį, kurio žmona taip seniai norėjo, remontavau seną sodo namelį. Visi džiaugiasi mano darbu, taip aš vėl pasijutau reikšmingu, reikalingu.